Tetatet kazino LKL toliau keliauja aplink Lietuvą ir skatina toleranciją. Šį kartą lyga su savo projekto Savas tarp svetimų iniciatyva pasižadu užsuko į Klaipėdą. Ten LKL ir Uostamiesčio Neptūnas pagarbą bei draugiškumą kitiems skleidė Simono Dacho progimnazijoje. Džiaugiamės, kad Simono Dacho progimnazija paskelbė šią savaitę kaip pagarbos ir tolerancijos viena kitam savaitę. Klasėse vyksta apsitarimai, diskusijos šiomis temomis. Na, o šiandien kartu su krepšininkais kalbėjome apie pagarbą, kokia ji yra svarbi ne tik krepšinio aikštelėje, bet ir pačioje mokykloje. Ir žinoma, tiems vaikams, kurie pasižadėjo, kad šioje mokykloje visuomet vyraus gera atmosfera, vyraus pagarba tarpusavyje, krepšininkai įsegė projekto Savas tarp svetimų ženkliukus, kurie visuomet primins, kad šioje mokykloje nėra vietos nei patyčioms, nei agresijai. Neptūno krepšininkai tikri Simono Dacho progimnazijos moksleivių autoritetai. Jiems mokyklinukai savo ruoštų pademonstravo talentą ir originalumą. Mes nupiešėme du berniukus, du vaikus, kurie vienas nori, neturi kuprinės, nori, kad jam padėtų. Tai kad tilps knygos jo ir kito kuprinė, tai jis kitas ateina padėti jam neturinčiam kuprinės, jis įsidės knygas, jam padės panešti. Mokykloje būdavo tos nepagarbos, būdavo patyčių, bet stengdavomės tą išspręsti ir būti draugiški vieni su kitais. Ir visi žmonės stengiasi būti tolerantiški ir kaip ir gyvenime, taip ir aikštelėje. Visi po varžybų draugiški ir gerbia vienas kito. Kas vyksta varžybų metu, tai čia yra emocijos. Čia normalu. Iniciatyva pasižadu dar aplankys Vilnių ir Prienus.